Labas rytas, mylėjai. Šio ryto tema - kaip piešti tamsoje savo švieselėm. Tai yra labai puiki šeimininė pramoga, kai galit visa šeima daryti įspūdingas, įdomias nuotraukas, piešit tamsoje. O piešti tamsoje galima su savo mobiliais, galima su lazeriukais, galima kad ir su žvake, su bet kokia kita švieselė. Ir gauti įspūdingų nuotraukų. Taigi piešimas tamsoje iš tiesų padeda draugauti visai šeimai. Todėl paklausyk iki galo. Na, o tuo tarpu nepamiršk prenumeruoti. Paspausti skambutį, kad nepamiršk kitų pamokėlių, kitų temų. Būtinai paspausk riebų laiką. Aišku, pakomentuok. Užduok galbūt naują temą. Ir pasidalink būtinai šiandien. Tai yra labai svarbu. Manau, kad tai yra svarbu visiems. Ir tiems, kurie moka, ir tiems, kurie nori mokytis, išmok sužinot. Taigi, jeigu tu pasidalinsi, taip padėsi mano kanalą kelti į priekį. Ir tuo pačiu padėsi man su nuotaika jums naujas temas. Mokysimės kartu. Taigi, mylėjai, keliauja link mūsų temos, kaip piešti tamsoje. Kogi reikėtų? Taigi, tokia šiokia tokia instrukcija. Bet jokiais būdais ne receptas. Taigi, receptų fotografijoje nėra, viskas vyksta paprastai bandymo keliu. Bet instrukcija galima ir pagal tą instrukciją jums tikrai pavyks tai padaryti. Taigi, ką mums reikia, ko mums reikia turėti? Visų pirmiausia, fotoaparatas ir plataus kampo objektyvas. Tai vienas dalykas, antras dalykas mums būtinai reikalingas trikojas. Rankose laikyti nepavyks. Todėl trikojas, o jeigu jo neturit, aišku, kažkur įsitaisykit taip, kad fotoaparatą padėt, kad jis nejudėtų ant stalo, nežinau, ant ko nors, fotoaparato judinti bus negalima. Tik paspaudžiat ir atsitraukit nuo to stalo, kad nebūtų sujudėjusių nuotraukų. Ką mums reikia toliau daryti? Taigi, jeigu mes esam dviese, tai kur kas mums patogiau, ar ne? O šviesa jungta. Mes galim paprašyti, kad mūsų asistentas atsistotų toj vietoj, kur prieš, ir mes tuo tarpu nustatom ryškumą. Tai yra fokus. Kai suvedam į ryškumą, mano patarimas yra atjungti autofokus. Tai yra tumbleris, kuris yra paprastai ant objektyvo, jį galima išjungti. Padaryti manual. Sakysi, kam to reikia, ar ne? Dažnai būna patogiau ir tai čia yra profesionalus patarimas. Nes kai mes darom daugiau bandymų, kad nereikėtų šviesą įjungti išjungti, mes galim čia pat vėl fotografuoti ir vėl piešti. O jeigu mes su autofokusu dirbsim, tai yra fokusuosim kiekvieną kartą, kiekvieną bandymą, mes turėsim įjungti šviesą, išjungti šviesą, įjungti šviesą, išjungti šviesą. Tokiu atveju visą laiką yra patogiau ir tai yra profesionaliau. Taigi, patalpa iš tikrųjų turi būti tamsi kiek įmanoma. Ogi pradžiui pabandykite, kai išjungia šviesą, pasižiūrėkite. Po kurio laiko, jeigu prasakys ir pradės matyti šviesą ir pakankamai gerai aplinka matytis, tai reiškia, pas jumis patalpa netokia jau ir tamsi. Taigi pasistengit būti toje patalpoje arba viską uždaryti kiek įmanoma, kad būtų kuo tamsiau, tai pagerins jūsų nuotraukų kokybė iš tikrųjų. Ką mes darom toliau? Toliau mums reikalingi nustatymai, ar ne? Nustatymai paprastai dabar. Sakysi, tai kokį man išlaikymą nustatyti, ar ne? Taigi patarimas mano paprastas. Išlaikymas bus tokio ilgumo, kiek jūs laiko piešite. Taigi, jeigu jūs pasibandot kažkokį piešinį piešti ir jums užtenka 5 sekundžių, tai ir nustatot išlaikymą 5 sekundės. Jeigu jums reikia 10 sekundžių tam piešiniui, nustato 10 sekundžių. O kaip supras dabar, kuris tas skaičius 10 ir kuris 1/10? Jeigu mes reguliuojam išlaikymą, mes turim matyti, kad jeigu bus 10 sekundžių, prie to skaičiaus atsiranda kabutės. Jeigu kabučių nėra, tai greičiausiai bus 1/10 sekundės dalis. Taigi atkreipkite į tai dėmesį, nes būna dažnai, kai mokinių paprašau, kad nustatytų išlaikymą, pavyzdžiui, 1/30, žiūrėk netikėtai, girdi garsą šliop ir antro garso, kuris padaro šliop, tai yra uždaro užraktą, nesigirdi. Tai reiškia, kad užstatė 30 sekundžių, pusę minutės. Fotografija pusę minutės tai yra
labai labai daug. Taigi atkreipkite dėmesį, kai nustatot sekundės prasideda su kabutėmis. Taigi nustatot 5 sekundės ar 10, tiek kiek jums reikia, viskas išlaikymas nustatytas. Toliau diafragmas, vis to tai diafragma kokią man nustatyti. Aišku, ryškumo gylis geriau, kuo didesnis, tuo geriau. Taigi nustatom, kaip pavyzdys, diafragma 10. Kemulinai būna 10 pradžioje, ar ne? Ir palikim. Jautrumas lieka nustatyti. Aišku, suprantama, kad jautrumas kuo mažesnis, tuo visada geriau. Taigi, jeigu jautrumas pats mažiausiai 100, pabandykim ir palikim esį. Viskas atrodo, nustatymai yra nustatyti, ar ne? Ką toliau reikia? Pasirenkat žibintuvėlį arba mobilaus žibintuvėlį jungiant. Gal turit kokį lazeriuką. Ir nepamirškit, kad kai stovi, turit būti švieselę piešt atsukę tiesiai į fotoaparato objektyvą. Ne kaip nors ten nevyniokit ir nenusukit pačio švieselį. Švieselė turi būti tiesiai į objektyvą. Ir tada jūs piešit tai, kas jums yra svarbu, kokį jūs sugalvojate piešinį. Ant švieselės visą laiką galima užklijuoti ką nors spalvoto. Kokį nors filtrą spalvotą, kur nors paėmus gaut geltoną, raudoną, žalią, nežinau, kokį galite uždėti, tai bus įdomiau, jeigu jūs piešit, pavyzdžiui, keliese žmonės, tai bus skirtingų spalvų. Štai jūs tai pasiruošit, ar ne? Dabar sakys, jeigu aš vienas, kaip man vienam tai padaryt, nes nu aš nespėsiu nubėgti į tą vietą ir atsistot, kad piešt, ar ne? Kiekvienam fotoaparate yra vadinamas self-timeris, laiko toks matuoklis, turbūt taip galima pasakyti, arba self-timer, tai yra savęs nusifotografavimas. Jį galima net reguliuoti tiek 2 sekundėm, tiek 10 sekundžių. Ir štai jūs nustato 10 sekundžių, jums bus pilnai laiko nueiti į tą vietą, kurią jūs pasiruošę piešti. Ir viskas, spustelėt už akto mygtuką, jisai pip, pip, pip 10 sekundžių, laukia, kol jūs nueisit. Kai tik nuėjot, jūs pasiruošėt savo švieselę ir kai tik tai išgirstat užraktas čikšt pirmas garsas, reiškia užraktas atsidarės, pradėjo eksponuoti, jau pradėjo fotografuoti. Tada jūs piešėt ir kai išgirstat antrą garsą čikšt, reiškia užsidarė užraktas, reiškia viskas, eksponavimas baigėsi, einat žiūrėt, ką rodo ekranėlį. Ir kai būna, atsitinka pirmi kadrai, pirmos nuotraukos, matom, kad iš kokios nors spalvotos raudono švieselės, ne tokia jau jinai raudona, o jinai išblukus tokia beveik balta. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes nustatėm netinkamą ekspoziciją. Tai reiškia, kad nuotrauka per šviesi ir jūsų piešimo linijos tokios neturi aštrių kraštų. Ką mes darom? Nu, išlaikymo nekeisimės. Mums reišlaikime, išlaikymas mums nustatytas tiek laiko, kiek mes piešim. Tai mes jo keis negalim. Jautrumas mums nieko nepadės, jeigu mes padidinsim jį. Jeigu mes padidinsim, tai yra pakelsim jautrumą, greičiausiai dar bus šviesesnė nuotrauka. Kas lieka? Lieka pakeisti diafragmą. Jeigu buvo 10, tai dabar bandymą padarom su diafragma 11. Štai, nustatėm 11 ir vėl viskas iš naujo. Stojam, paspaudžiam, atsistojam, piešiam, kol eksponuojama. Baigia eksponuoti, einam žiūrėti, kas gaus. Ir šiaip, štai bandymo keliu, mums turi pavykti gražios piešimo nuotraukos. Taigi, jeigu su visa šeimyna, aš manau, kad tikrai bus nuostabu ir labai įdomus užsiėmimas ir džiaugsmas vaikams. Na, o jeigu tu nori daugiau išmokti, ar nori išmokti profesionaliai, ar nori daugiau sužinoti apie fotografiją, tai pas mane galima mokytis net 2 būdais. Savarankiškai ir individualiai. Savarankiškai galima mokytis net 10 temų. Įsigijus 10 temų video formate, tu esi nepriklausomas, mokėsi kada nori, kur nori ir kiek nori laiko. Patogu kelionėse. Patogu bet kur, kur tu išvažiavai, pasijungi kompiuterį ir per tą patį telefoną gali žiūrėti fotoaparatą šalia ir darai, kas tau sakoma, taip išmoksi valdyti savo fotoaparatą, suprasi, kodėl gaunasi vienai ar kitaip, kodėl reikia nukeisti nustatymus vienokius ar kitokius. Ir ši nuoroda yra po šio video. Individualūs kursai, tai jau
kitas lygis, tai yra profesionalumo lygis. Mes mokomės kartu, tik tu ir aš, akis į akį, visi profesionalūs patarimai. Tau mokomės, aiškinamės, žiūrim, kaip tai veikia. Jei kažko nesupranti, aiškinamės iš naujo, tol kol suprasi, kaip reikia ir tą daryti. Šitie mokymai labai padės tau eiti į priekį, galbūt turėti net pajamų iš fotografijos ir padaryti savo pagrindiniu pajamų šaltiniu. Tai yra iš tiesų labai labai nuostabu. Taip pat nuoroda yra po šio video, taigi abi nuorodos po šio video. Pasižiūrėk ir nuspręsi, kurį pasirinkti mokymosi būdą ir susitiksim, mokysimės kartu. Na ir aišku, priminsiu, nepamirškite būtinai prenumeruoti šį kanalą, paspauskite skambutį, kad nepraleist kitų video. Būtinai laikus uždėkit, pakomentuokit, užduokit naują temą ir aišku, pasidalinkit. Tai yra iš tikrųjų nesudėtinga. Tai yra kelių sekundžių reikalas, o jūs padėsit man, kaip aš padedu jums su temom, su pamokėlėm ir jūs galite sužinoti, išmokti, daryti, bandyti ir keliauti fotografijos keliu į priekį. Taigi, mėlyje, šį rytą atsisveikinu su jumis. Iki kito karto ir mokomės kartu. Iki.